Kiekvienas gali, kai yra palaikančių. Mažojo meistro pagalba tėčiui neįkainojama, bet jis žino, kad ir kitų parama verslui labai reikalinga. Prisijunkite prie smulkųjų verslą stiprinančios bendruomenės Kiekvienas gali. Nariams paruošėme nemokamos reklamos paketą, verslo konsultacijas, kontaktus užmėgsti padedančius renginius ir naujus kanalus pardavimams. Prisijunkite prie Kiekvienas gali. Swedbank. Pagalvau, kad jeigu man reikia ir aš nerandu, tikrai ne aš viena tokia esu, kuriai reikia, tikrai bus daugiau. Ir kažkaip nusprendžiau, kad reikia pabandyti sukurti tą. Anglijoje pasklido gandas ir knygynuose pasklido gandas, kad vaikai bėga iš mokyklos skaityti kažkokią tą knygą. Na, tai tada buvom pasidomėjom ir pamatėm, kad tai yra, savininkas suprato, kad tai yra apie Harry Potterį, iš karto paskambino tam leidėjui, kuriam autorių teisės priklauso ir taip. Sėkmė, gavome tas teisės ir tas teisės turime jau 20 metų. Nenoriu pradėti tiesiog versti bet ką. Noriu išlaikyti tą savo stilių knygelių. Ir sakau, nes manau, kad mažosios leidyklos vis tiek tas artimesnis ryšys su vartotoju. Knyga, jinai konkuruoja laisvalaikio formoje, laisvalaikio kategorijoje. Mes konkuruojam su kino teatrais, su restoranais, ta prasme, mes esam laisvalaikis. Baigė muzikos akademiją, bet muzikantė netapo. Muzika vėliau iškeitė į kosmetologiją, kosmetologiją į knygas. Skaitau nuo gimimo įkūrėja ir vadovė. Mėgsta teatrą ir kultūrinį gyvenimą. Ada Vilkė. Labą dieną, Ada. Labą. Kaip smagu susitikti miške pavasarėjančiam. Taip, toksai pusiau pavasarėjantis, pusiau ne visai. Tai kadangi susitarėme važiuoti vėliau į jūsų namus ir parkas yra visai netoliese, ar dažnai čia ateinat? Stengiasi ateiti galbūt vasarą šiek tiek dažniau ir kadangi nėra toli, tai su dukra pakankamai dažnai apsilankom pasivaikščioti. Ir ar šitas miškas jums buvo įkvėpimas jūsų kortelėms apie miško gyvūnus? Ir taip ir ne. Apskritai gamta gal buvo įkvėpimas. O ar čia yra tų voverių, kurios yra jūsų kortelėse aprašytas? Voverės, sakant, nebuvau sutikus, bet stirną matėm ir briedžių čia keli gyvena briedžiai, kurie vis pasirodo gatvėje, tai reikia vairuoti atsargiai šitoje gatvelėje. O, žinosi, nes pravažiuoju neretai šitą gatvę. Ada, visą laiką aš rubrikoje klausiu, turiu tokį klausimą apie pirmą atlyginimą, kurį ir norėčiau ir pirmiausia užduoti. Tos karjeros pradžios, nes ypatingai naujai pradedantiems darbus ir savo karjerą žmonėms, na visgi lūkesčiai ir dėl atlyginimo būna labai įvairūs. O prisiminant jūsų karjeros pradžią, koks buvo tas pirmas atlyginimas ir ką pavyko už jį nusipirkti, jeigu pirkot? Tai, jeigu kalbant apie patį pirmą tokį jau kaip darbą, kur aš net buvau įdarbinta, tai čia buvo tik 2 savaitės mokyklai, turbūt man buvo kokių 14 gal metų. Tai buvo darbas labai neįdomus, tokiam kaip ceche, reikėjo gaminti maišus pieno milteliam ar kažkokiem biriem produktam. Tai žodžiu, prie tokių staklių dedi vieną maišą, ant jo uždedi kitą ir dedi į krūvą ir žodžiu, gauni atlyginimą priklausomai, kiek tu maišų prilankstai. Tai buvo 2 savaičių karjera prieš mokslo metam prasidedant. Va, toks pirmas darbas buvo. Ir atlyginimas kur nukeliavo? Į drabužių. Į drabužių spintą nukeliavo. Gerai, ir ką išmokot iš to pirmo darbo? Kad iš tikrųjų reikia ieškoti įdomesnių darbų. Tai apie tą darbą ir kaip iki jo nuėjote, koks buvo kelias, pasikalbėsime galbūt šilčiau jūsų namuose. Žinoma, važiuojam. Važiuojam. Ada, ačiū labai, kad įsileidote į savo namus, tokius šviesius ir gražius. Ir pirmiausia, man labai įdomu, kaip jūs pradėjote iš vis savo karjerą ir ką baigėte, ką studijavote. Vėliau jau pakalbėsim apie tą jūsų dabartinę veiklą. Bet nuo ko viskas prasidėjo jūsų gyvenime? Taip, tai prasidėjo studijos pačios pirmos nuo muzikos akademijos. Kai baigiau mokyklą, dar kažkaip tiksliai nežinau, ko noriu gyvenime ir kadangi lankiau muzikos mokyklą 10 metų, kažkaip ir tėvam ir man atrodė tas natūralus testinumas keliauti muzikos akademiją. Bet jau vidury studijų pamačiau, kad vis dėlto ne mano tenais rytis, studijavau audiovizualinio meno vadybą.
Bet kadangi jau buvau įpusėjusi ir dar nežinau, kurią linkmę pasisukti, tai vis tiek nusprendžiau tęsti, nemesti ir pabaigiau akademiją. Bet muzikantė netapote? Ne, ne. Muzikantė mėgėja labiau. Ir studijuodama ketvirtam kurse berods, pradėjau dirbti vienam iš Vilniaus grožio salonų administratorę. Ir kažkaip visai dirbant po kurio laiko, apsižiūrėjus tam grožio industrijos pasauliu, visai pasidarė įdomu giliau panagrinėti ir įstojau kosmetologiją. Visiškai atrodo, šokau į kitą pusę. Ir palaipsniui studijuodama tiesiog perėjau ir darbą iš administratorės į kosmetikės. Mhm. Ir kiek laiko dirbote tokį darbą? Taip, tai tenai porą metų tame salone ir po to su vyru išvažiavom į Norvegiją ir ten dar 5-6 metus. O kokie vėjai jūs nuputė į Norvegiją? Labai ekspromptų gavosi, nes vyrui pasiūlė darbą visai įdomu pagal jo specialybę ir sako, nu, jeigu važiuoti, reikia važiuoti dviese, mes buvom dar nesusituokę, bet jau vis tiek tas rutuliojasi santykiai pakankamai rimtai. Ir metam. Išvažiavom metam, kaip ir visi, grįžom po kokių 6. Oho, ir kaip gyvenimas visgi Norvegijoje? Na, turbūt pakeitus taip aplinką ir išties važiuojant paskui vyrą yra kitaip nei važiuojant ieškoti laimės ir ten ieškotis darbo. Taip, taip, šiek tiek kitaip, nes tuo labiau, kad aš dar studijavau kolegijoje tą kosmetologiją paskutinius kursus. Susirasti darbo kažkokią tokią pastaus neturėjau galimybės, nes labai dažnai skraidydavau į paskaitas, egzaminai, atsiskaitimai ir taip toliau pirmin atgal. Todėl pradėjau tiesiog tenai, pradėjau nuo mažo kosmetologijos kabinetuko su tiek nedideliu kiekiu tos kosmetikos priemonių ir po truputį sekėsi tikrai neblogai, nes dar būtent tam mieste nebuvo tiek tų daug grožio salonų, tiek grožio specialistų daug nebuvo tokia populiari paslauga. Ir atvažiavau turbūt pačiu laiku ir kažkaip gana greitai susirinko ir tas pastovių klientų ratas. Persikėliau tada į didesnės patalpas, priėmiau komandą dar vieną merginą irgi lietuvaitę. Ir taip ir dirbom. Mhm. Bet įvyko taip, kaip įvyko, kad jūs grįžote į Lietuvą, nors ten jau lyg ir įsitvirtinot, ar ne? Bet grįžote taip, į Lietuvą. Taip, mes anksčiau ar vėliau vis tiek planavom grįžti. Tiesiog užtruko šiek tiek ilgiau, kaip ir dažnai būna. Atrodo, dar gal pasitaupyti, dar pakeliauti dar ir taip toliau. O po to tiesiog jau atėjo tas laikas, kad arba ten reikia kurti savo namus, arba čia ir nusprendėm grįžti. Mhm. Ir kada įvyko tas lūžis, kada jūs dar kartą pakeitėte sritį ir pradėjote domėtis leidybą ir pradėjote leisti knygas? Čia irgi viskas gavosi, kaip pas mane dažnai būna ekspromptu. Jau buvo gimusi mano dukra, aš jau buvau pardavus tą savo verslą Norvegijai, nes iš pradžių aš dar skraidydavau ir dar kol laukiau, skraidžiau kelias savaitės ten, kelias savaitės čia. Bet aišku, kai jau susilaukiau jos, tai tiesiog nu, negali su mažu vaiku arba taip, arba taip. Tai jau visiškai atsisveikinau su saitais, kas sėjo su Norvegija. O čia tiesiog sutapo paraleliai du dalykai. Pirmas, ieškojau savo dukrai mokomųjų kortelių rinkinio. Kad tuo metu labai domėjausi daug vaikų, mažų vaikų, todlerių mokymo metodikomis. Ir ieškojau konkretaus produkto mokomųjų kortelių, kad būtų kokybiškos, kad būtų su realiom nuotraukom, gyvūnų, pavyzdžiui, ar paukščių, ir kad būtų būtinai tvirtos. Kad nebūtų ten kaip ploną knygelę duodi, jau po 2 dienų jos nebėra ir iš naujo. Ir neradau. Ir pagalvau, kad jeigu man reikia ir aš nerandu, tikrai ne aš viena tokia esu, kuriai reikia, tikrai bus daugiau. Ir kažkaip nusprendžiau, kad reikia pabandyti sukurti tą. Aišku, iš pradžių nesitikėjau, kad atrodė tas kortelių rinkinys paprastas dalykas, bet nu, kai neturi patirties, nežinai kur, kaip ir panašiai, tai pakankamai ilgai užtruko. Ir paraleliai tiesiog į rankas pakliuvo viena kita užsienio leidyklų knygelė. Jos labai man patiko, dukrai patiko ir norėjau užsisakyti daugiau, būtent iš tos pačios serijos, tos pačios leidyklos. Ir pamačiau, kad Lietuvoje jų nėra. Gali užsisakinėti ten per platintojus, gali per didžiuosius knygynus, bet tada, kol išsirenki, pasiūla milžiniška, o užtrunka, kol gauni vėlgi 3-4 savaitės, kas man kaip vartotojai, aš mėgstu čia ir dabar. Tai pagalau, kad visai būtų smagu turėti tokią, tarkim, internetinę erdvę, internetinę parduotuvę, kuri būtų atrinkta,
kas man patiko, kokybiška, patikrinta ir kad būtų viskas čia vietoj, kad žmogus šiandien nusipirkęs ir to jau galbūt ir gauta, ar ne, ar paryt. Mhm. Bet pačioj pradžioje tai buvo toksai kaip daugiau papildomas užsiėmimas. Aš negalvojau, neturėjau tokio plano, kaip čia rutuliosis. Tiesiog, nu, maždaug pasižiūrėsim, kaip čia bus. Iš poreikio savo, taip, ar ne, pradėjot? Iš poreikio savo, išvyščiau iš problemos kažkokias, su kuria patys susidūrėjau. Na, turbūt šiaip eiliniam galbūt žmogui, kuris turi jau paaugusius vaikus, ar iš vis neturi vaikų, tai atrodytų tokia labai sudėtinga niša, nes ir dabar visai nesenai vyko knygų mugė ir vaikiškų knygų pasirinkimas yra tikrai milžiniškas ir įvairiausių, ir mažiems, ir dideliems, ir tikrai įspūdingas turbūt dabar yra pasirinkimas. Tai visgi, kaip jums atrodo ta konkurencinė aplinka ir kaip įsitvirtinti su tam tikra, na, specifinė produkcija turbūt? Taip, tai pasiūla tikrai yra milžiniška, bet ir paklausa yra didelė, nes kažkaip ypač paskutiniu metu pastebėjau, kad tėvai vėl grįžta prie to, kad labai daug skiria vaikam laiko, galų gale ir darželį tikrai dideliais kiekiais ten visokių produktų mokomųjų renkasi ir panašiai. Ir iš tikrųjų tėvai turi galimybę dabar ir namuose daugiau tam dėmesio skirti. Ir ta knyga galbūt vienu momentu šiek tiek buvo jau nutolusi, o dabar tiesiog viskas grįžta. Tai kadangi yra ir paklausa didelė. O kitas dalykas, manau, kad vis tiek kiekvienas galima atrasti savo tą potencialių klientų, potencialių vartotojų ratą. Nes ir, tarkim, atkreipus dėmesį į skirtingas mažesnės leidyklas, turiu omeny, kurios nėra, kad leidžia labai daug knygų, kad verčia viską iš eilės, tai netgi gali pamatyti skirtingą stilių. Tarkim, vienos knygos, vienos stilius, kitos mažosios leidyklos, visai kitas stilius ir tiesiog pasirenka vartotojas, kas jam artimiausia. O koks jūsų yra stilius, tos pirmosios galų gale jūsų paties sukurtos kortelės ir dabar jau jūs ir leidžiate ir verčiate ir užsienio, ar ne, knygas? Taip. Tai kokį jūs pasirinkote kryptį? Tarkim, kas liečia kokias iliustracijas, pavyzdžiui, ir panašiai, tai pakankamai man patinka ir žaismingos, aišku, aš žiūriu, kas ir dukrai patinka, nes kitą kartą iš tikrųjų man atrodo, kad wow, knygelė ir nu, jai ne. Bet kartu labai stengiuosi atkreipti dėmesį į turinį, kad turinys būtų vertingas, kad tai nebūtų tiesiog šuniukas ėjo, sulojo ir nuėjo, kad kažkokia būtų mintis paslėpta, nes netgi ir patiem mažiausiam ir vienerių ir dviejų metų vaikam jau mes galim mokinti per istorijas, per pasakas kažkokių tai vertybių apie draugystę ir panašiai, apie meilę. O kitas dalykas, kas liečia, tarkim, pasakas, tai mano pačios stiliaus pasakos, kurios nesibaigė labai prastai. Na, tarkim, man visada labai liūdna, kai vilkui baigės labai blagai, ta prasme, aš mėgstu, kad būtų šiek tiek nutilėta, kad nebūtų taip. Tai va tokia, tarkim, yra kitų leidiklų, kurios labai tikrai tas senonės pasakas knygas leidžia, kur taip kaip buvo, taip ir yra, tai aš šiek tiek sušvelnintus variantus mėgstu. Siaubo stilius, lietuviškos ypatingai pasakos, tokia siaubo labai. Kur skaitai ir tada turi biški praleisti. Nes skaitau nuo gimimo visgi jau iš karto duoda mintį, kad tai yra mažyčiams, mažiems vaikučiams skirtos knygelės. Vaikai paauga, ar ne, ir jau jie nebėra jūsų vartotojai, tai yra nuolatinis naujų klientų paieškos darbas. Taip, bet vaikų gimsta. Šiaip matau, tarkim, ir pagal klientus, kad dažnai nuperka ir dovanų, tarkim, naujagimėm, nes iš tikrųjų pas mane dabar asortimente nuo gimimo iki mokyklinio amžiaus vaikam pagrindas, bet daugiausiai vis dėlto todleriam. Tai tiesiog būna, kad ir nuperka dovanų, taip skleidžiama žinia iš lūpų į lūpas, man atrodo, geriausia reklama. O kaip jūs pati, ar jūs daug skaitot? Taip, knyga labai artimas man yra hobis, praktiškai kiekvieną vakarą paskaitau prieš miegą, jeigu tik turiu laiko. Kaip vyksta darbas ieškant naujų leidinių, naujų, kurias jūs galėtumėte išversti ir turėti savo asortimente lietuviškas? Taip, tai dažniausiai būna tiesiog pasirenki kažkokias tai didesnės leidiklas, mažesnės užsienio ir žiūri katalogus, būna parodos knygų, pavasarį, rudenį, galima jas važiuoti dabar, kadangi ta situacija tokia, kad nelabai pavažiniai, tai virtualūs susitikimai organizuojami, pristato visas naujienas.
Taip pat keliaudama visada būtinai, jeigu keliauju, tai užeinu į vietinius knygynus, pasižiūriu jų asortimentą ir taip po truputį ir susirandi kažką tikrai verta ir o, šito dar nėra lietuviškai ir tikrai reikėtų. Tai dabar dar toksai pakankamai nedidelis verslas yra, bet ar turite planų aukti? Ar turite planų galbūt tapti uždarą akcinę bendrovę, samdyti daugiau žmonių? Ar turite jau pasirašęs į kokį penkmečio planą? Tokio konkretaus penkmečio plano pas mane nėra, bet žinoma, kad vis tiek tas planas, na, jeigu kažką darai, tai ne šiaip darai, nori aukti ir tarkim ir tie 2 metai parodė, kad iš tikrųjų tai įmanoma, nes, sakau, iš pat pradžių tai buvo toksai mini papildomas projektėlis ir išsirutuliojo, kad aš susikūriau savo pilną darbo vietą. Tai tikrai tikiu, kad ir kitiem galėsiu sukurti pilną darbo vietą, tiesiog viskas palaipsniui, neforsuoju. Po truputėlį nenoriu pradėti tiesiog versti bet ką. Noriu išlaikyti tą savo stilių knygelių ir sakau, nes manau, kad mažosios leidyklos vis tiek tas artimesnis ryšys su vartotoju, kai tu turi savo stilių, savo klientą. Aišku, niekada nežinai, galbūt po to išsirutuliosi kokią didelę leidyklą ir bus daug visko, bet bent jau kol kas planuoju tiesiog pasilikti prie mažiau pasiūlos, bet labai atrinktos. Mhm. Kad išleisti naują leidinį, kiek reikia investuoti pinigų? Priklauso nuo leidinio, žinoma, bet tarkim, priklauso nuo tiražo taip pat. Jeigu vertina vis tiek, na, minimum 1000 vienetų tikrai turėtų būti. Tai vėlgi priklauso kokio masto, ten, kokio dydžio ta knyga, kiek vertimas, redagavimas, maketavimas reikia daug keisti, tai čia tokie jau subjektyvūs dalykai. O šiaip vienam leidiniui, na, 5000, 6000. Laidoje taip pat bus ir kita pašnekovė ir bus Alma Literos vadovė, Dovilė Zaidė. Tai jūs galite jai užduoti klausimą, aš būtinai perdasiu. Taip, tai norėčiau paklausti. Kaip manot, kaip atrodys knygų sektorius, pačios knygos po 5-10 metų? Galbūt kažkokios inovacijos planuojamos ar naujovės, ar kaip įsivaizduoja, nes tarkim saugusiai, na, tikrai labai didelė dalis perėjo į audio knygas ar ir panašiai. Tai vat kaip su vaikų knygom. Gerai, būtinai aš paklausiu. Ačiū. Žinosim, kokie kryptis laukia knygų leidybos. Tai aš labai norėčiau pamatyti daugiau jūsų knygų. Gal galėsim apžiūrėti jūsų asortimentą. Keliaujam. Pagrindinės knygelės čia. Kai reikia, aš tiesiog nuvažiuoju iki sandėlio, pasipildau vieną kitą dėžutę. Aha. Bet tiesiog, kad ir laiko taupimo sumetimais. Ir kadangi tos mano tokias darbo valandas irgi labai priklauso, ar vaikas eina į darželį, ar vienį kartą serga, tai tiesiog nusprendžiu bent kol kas dirbti iš namų, kol telpu. Taip, o tai dabar parodykit man tas rinkinius įdomu, kur kortelių taip, rinkinių. Taip, tai va čia pavyzdžiui, aha, miško gyvūnai dar buvo pats pirmasis paukščiai, bet tiražas jau išparduotas, dar kažkiek yra, va, gali pasižiūrėti. Voverė, pelė. Pelienas. Pelienas, taip. O, pelienas, rudasis pelienas, va. 20-30 gramų sveriantis pelienas nuo pelių skiriasi trumpesnius nukučiu ir trumpesnė uodegą. Dabar žinosit. Taip, puikus bėgikas, kopikas ir plaukikas. Tiesiog olimpietis. Tokia buvo mintis, vat būtent su miško gyvūnais ir vabžiais, kitoj pusėje įdėti trumpą tokį įdomesnį nesausų faktų aprašymą, kad tėvai, na, nes atrodo visi žinom, kas tavo verė ir taip toliau, bet na, jeigu taip tiksliau kažką papasakoti vaikui, tai truputėlį reikia Google pasinaudoti. Tai ir buvo ta mintis sudėti dar faktus, tos faktus rinkau aš pati iš patikimų šaltinių, bet vis tiek po to dar daviau biologijai dėstytojai tokiai pažįstamai patikrinti, pataisyti, kur kas negerai, nes baisu prisiguglinti po to ne to kažką. Taip, nes tu šaltinių informacijos taip. Tai visokios ir bet kokios. Tai labai geras. Voverių jaunikliai gimsta sverdami 8-12 gramų pliki ir akli. Po mėnesio atmerkė akis. Neįsivaizdavau, kad taip, po mėnesio tai galima vaikui irgi duoti 10 gramų ir parodyti. Kas tai yra? Tai čia yra kortelės. Kas yra kitos knygos kokios? Yra va pirmoji Lokys ir pieninas. Jinai gavusi apdovanojimą už gražiausias iliustracijas. Tai labai tokia jautri istorija apie svajonių siekimą, apie draugystę, apie namus.
Tai va čia mano stiliaus ir iliustracijos, kas man labiausiai patinka. Tai tiesiog, kai pamačiau šitą knygą ir pasitikrinau, kad Lietuvoje dar jos nėra, tai sakiau, būtinai reikia. Tai va nuo šitos knygos ir prasidėjo tas knygų leidybos kelias. Mm-hmm. Dar galiu parodyti, kad čia toj atkeliaus naujos knygelės. O. Dabar tikriausiai vienas populiariausių yra ir anglų kalba, situacijų knygelės. Jos jau yra atspausdintos, jau yra pakeliui, turėtų atkeliauti balandį. Irgi interaktyvės. Yeah. O čia sudės sauskelnės, kad atsisveikinti su sauskelnėms, su atvartėliais ir panašiai. Ir keliaujame pas gydytoją. Ką čia veiksim? Sveiki, Simona ir Adelė. Tokia tiesiog vaikui, kad supažininti su ta pačia situacija, nes kai žinai, ko laukti, kaip bus ir darželio adaptacija, tai tiesiog kažkaip vaikui lengviau priimti tos pokyčius. Tai ačiū labai, Ada, labai įdomu, labai gražios jūsų knygos. Tai linkiu didžiausios sėkmės, kad jokie trikdžiai neatsirastų ir knygelės pasiektų knygynus jau šią vasarą ir laiku. Ir tikrai nuostabios, puiki dovana, žinosiu, ką dabar eiti pas jaunas mamas nešti. Ačiū, kad užtukat, buvo labai smagu. Didžiausios sėkmės. Iki. Iki. At Syntropy, we're using blockchain to bring the internet into the 21st century. Join us at syntropynet.com. Konkordijos universitete studijavo tarptautinį verslą, rinkodaristė tapusi Alma Litera vadove. Gali papasakoti apie kiekvieną naują knygą, nors skaito lėtai. Pirmą atlyginimą išleido pramogoms. Dovilė Zaidė. Labas rytas, Dovilė. Labas dienas, labas rytas. Tai esam čia turbūt ko ne didžiausiame knygine visoje Lietuvoje. Visose Baltijos šalyse. Net Baltijos šalyse. Ir iš karto matau top knygas. Kadangi mes kalbėsime būtent apie jūsų leidyklą, apie Alma Litera, tai kiek jūsų yra išleistų knygų šitame tope? Tai mes tai išleidžiame po knygą per dieną. Tai mes turime tikriausiai per visas kategorijas knygų, čia dabar konkrečiai stovim prie negrožinės literatūros. Tai visiška klasika tapusi yra mūsų penkios meilės kalbos. Manau, tai visi ją skaitė, aš irgi skaičiau. Jo, dabar išleidom kaip tik dovaninį, nes šitą knygą dovanoja dabar vestuvių proga ir tai yra tobula knyga. Tikrai verta visiems perskaityti, kas pradeda draugauti, santykiai pašlyja. Ir tada yra mūsų topinė autorė Erika Umbrasaitė, tai yra visiškai nauja prieš knygų mūgę išleista knyga, tai čia yra jos pamąstymai apie gyvenimą, na ir jūsų pasąmonės gale. Irgi tai legendinė irgi klasikų knyga. Klasika, bet aš matau, čia visos yra daugmaž klasikinės knygos, tai jau kas lietuviai yra rekomendacijų šalis ir jeigu kas nors paskaito, patinka, tai ta knyga ir važiuoja ir toliau. Tai vat apie tos pavadinimus jie ir sukasi. Kiek leidžiat daugmaž lietuvių autorių knygų ir kiek leidžiat užsienio autorių knygų? Taip, tai lietuvių autoriai turbūt visom leidyklom Lietuvoje yra labai labai svarbus. Mhm. Tai yra mūsų bendruomenės dalis. Mes skleidžiame apie literatūrą, skleidžiame būtent apie per juos. Tai mūsų leidykloje mums tai yra prioritetas ir mes dabar turime apie 30% visų išleistų leidinių ir to pačiu ir pajamų, ir pardavimų mes turime būtent iš lietuvių autorių. Ne visi, aišku, blizga, ne visi pasiteisina, bet čia yra jau nebe apie pasiteisinimą, čia yra apie palaikymą, apie bendradarbiavimą, apie bendruomenės kūrimą ir skleidimą literatūros žodžių. Lietuvių autoriai, aš tikiuosi, kad Lietuvoje jie auga, ir jie iš tikrųjų auga. Šiai dienai leidyboje turim paskelbę konkursus, kad literatūros konkursus,
tai gavom suaugus literatūros konkursą, gavome apie 100 rankraščių. Tai nuo visokiausių – poezija, proza, novelės, romanai. Ta prasme, tik tai imkit, medžiagos yra labai daug, rašytojų norinčiais būti yra labai daug. Wow. O kaip yra su užsienio kūriniais? Koks ten vyksta procesas? Nes jau, na, taip įsivaizduočiau, kad jau yra perkamas kūrinys, verčiamas ir leidžiamas, ar ne? Kaip su lietuvių autoriais vienaip, su užsienio knygomis kitaip yra? Jo, yra perkamos autorinės teisės iš užsienio leidyklų ir užsienio agentų, kurie tuo ir užsiema. Jie atstovauja arba autorius, arba leidiklas, arba leidyklos pačios. Ir yra perkamos autorinės teisės. Čia yra konkurencija pas mūsų vidinė ir mūsų Lietuvos rinka yra labai aktyvi. Ir mes tikrai pakonkuruojam ir pasimušam šito erdvėje, nes visi nori to paties. Visi nori apdovanotų, visi nori pripažintų knygų ir visi apie tą patį. Ir tada mes gaunam rankraštį tokį patį, ieškom vertėjo, vertėjas verčia, tada eina redagavimas, tada eina korektūra, tada darom viršelį, maketą, tada paleidžiam į spaudą ir tada darom distribuciją. Toks, vat, toks ir kelias. Ir mes čia priėjom prie Hario Poterio. Tai yra knyga, kuri, kiek na, aš žinau, 20. Tai yra daugiausiai parduota Hario Poterio knygų iš principo Lietuvoje, jeigu žiūrėtume apie kokią, bet kokią knygą. Tai yra turbūt populiariausia ir prieš metus išleistas vėlgi naujas leidimas su naujom iliustracijom, naujų viršelių. Tai kokia yra Hario Poterio sėkmės istorija ir kaip jūs ją gavot, kaip pačiupot Harry Poterį? Tai Hario Poterio istorija prasidėjo daugiau negu prieš 20 metų ir čia jau turbūt Alnos Liuteros įkūrėjas ir savininko nuopelnas, kad jisai išgirdo apie tą knygą, o išgirdo apie knygą, mes važiuojam į tarptautinės mugės ir tiesiog toj tarptautiniai mugiai ten apie ją niekas kaip ir nelabai ir kalbėjo. Nes šiaip pasaulyje Haris Poteris sublizgėjo ir knygos atsigavo tada, kada filmas išėjo. Tokia antra banga buvo. Bet pasklido Anglijoje, pasklido gandas ir knygynuose pasklido gandas, kad vaikai bėga iš mokyklos skaityti kažkokią tą knygą. Na, tai tada buvom pasidomėjom ir pamatėm, kad tai yra, nu, savininkas suprato, kad tai yra apie Harry Potterį, iš karto paskambino tam leidėjui, kuriam autorių teisės priklauso ir taip sėkmė, gavome tas teisės ir va, tas teisės turime jau 20 metų. Ir unikalumas yra to, kad turinys, istorija, ir kad vis kiekvienai naujai ateinančiai kartai jinai rezonuoja. Ir čia, va, čia yra unikalu. Čia yra talentas ir visas pasaulis tai pripažįsta. O mes, kai buvo Harry Potterio 20 metų, tai čia prieš pat pandemiją gavome leidimą iš autorių teisių turėtojų, kad kiekviena šalis gali pakeisti viršelius ir adaptuoti. Tai čia mums buvo, mes čia iš karto griebėm, mes pasiėmėm talentingą iliustratorę, budrytę ir va, toks gražus produktas gavosi. Ir tai buvo Lietuvos rinkoje kaip naujas atgimimas, mes apie tai vėl pradėjom šnekėti ir atsirado nauji vaikai, viskas apie to, viskas apie Harry Potterį. Ar dar yra kažkas, kas vat, būtų arti arba būtų tokio įspūdingo kaip Haris Poteris jūsų leidykloj? Haris Poteris tikriausiai yra žvaigždė tarp vaikų, bet mes turime ir lietuvišką produktą, kuris pas mūsų yra unikalus. Tai yra mūsų mažoji Kakė Makė, kurią jam, žinai, yra 5 metai. Tai Kakė Makė turbūt dar viena knyga, su kuria užaugo vaikai, mažuliukai ir vėlgi tos knygos ir kolekcionuojamos ir perdodamos ir turimos. Ir nežinau, kas nežino, Kakės Makės Lietuvoje. Tai iš ties Kakė Makė, tai yra turbūt, jinai stovi prie labiausiai žinomų prekinių ženklų vaikų kategorijoje ir tai yra unikalų Lietuvos rinko ir tai yra daugiau negu leidyba. Tai jinai gimė tikrai vienoje knygelėje, tada buvo labai daug knygų, kiekvienais metais vis nauja istorija ir visas šitas jau tęsiasi 12 ar 13 metų, dabar neatsimenu. Ir Kakė Makė yra apie vaikystę vaikiškai, tai mes ją tikrai labai stipriai užauginom su didelė meilė iš tikrųjų, nes čia yra leidyklos viso širdis Kakiai Makiai ir tiek, kiek yra įdėta kūrybiškumo, nes autorė pati sugalvojo personažą ir autorė pati išleidžia po vieną knygą per metus. Visa tai, kas yra paskui, tai yra leidyklos koprodukcija su kitais iliustratoriais, su kitais autoriais. Ir svarbiausiai, kad vaikam tai patinka, o vaikam labai patinka. Tai šiai dienai mes jau Kakė Makė esame išleidę į
į pasaulį, Nelly Jelly vardu. Mhm. Dabar Kakė Makė jau turi ir savo kitą prekinį ženklą Monstropedija, bet čia mūsų visą Kakė Makė. O, pasižiūrim. Jo. Taip. Tai visos enciklopedijos, viskas tai yra jau čia jau yra mūsų leidyklos produkcija su kitais autoriais, su kitais iliustratoriais. Aišku, visi mūsų partneriai, kurie mumis patikėjo. Kakė Makė tiesiog kaip herojus užaugo ir atsiranda kitose pavidalose. Taip, jinai yra ir šampūnas, jinai yra ir užrašų knyga. Jinai išaugo į licencinį verslą, mes parduodam kaip prekinį ženklą, mes parduodame licenciją ant savo produktų, kuris, aišku, atitinka kriterijus tai auditorijai ir panašiai. Daugybę metų ir čia yra vienas iš tokių dažnai teiginių, kad žmonės pereina į elektroninės knygas, į audio knygas, kad visi, žodžiu, skaito Kindluose ten ir taip toliau. Ir kad kada jau čia ta knyga, jinai numirs arba jos pardavimai mažės. Tai kaip jūs matote iš principo, kaip pat sektorius, jisai keičiasi ir rinka kaip keičiasi, ar jinai iš viso keičiasi, ar čia yra toksai įsivaizdavimas, mitas ir visi perdeda šnekėdami apie tą knygą. Aišku, pokyčių jų yra. Pokyčiai yra daugiau gal su prieinamumu knygos, gal mes daugiau išeinam vat, iš knygynų erdvės, yra elektroninės erdvės, nežinau, prekybos centruose, nes nu, knyga, jinai konkuruoja laisvalaikio formoje, laisvalaikio kategorijai. Mes konkuruojam su kino teatrais, su restoranais, ta prasme, mes esam laisvalaikis. Tik tai tie, kad nu, labai su žmonės susakralina knygą ir tai yra labai, ir taip, tai yra didelė vertė. Tai aš manau, kad knyga tokia, jinai dar bus 100 ir 150 metų ir čia visiems užteks visom kartom. Tik tai kas aplink knygą ir kaip turinys bus naudojamas ir tas multiplatformiškumas, jisai tampa labai svarbus. Neužteks tik tai paimti knygą, jinai turės turėti kodus, jinai turės turėti virtualią realybę, jinai turės turėti papildomą turinį su kažkokiais žaidimais, su animacija ir vaikas visose platformose turėtų būti pasiekiamas su tuo turiniu, nes nu, turinys daro įtaką, o ne kažkokios tai formos. Tai leidyba jinai išliks, bet galimybės yra aplinkui daryti tokius nu, per aukštus video namus, tokius namus turinio. Labai įdomu, kaip jūs iš vis atėjot į leidybą? Nu, kaip juk... juk nu, kažkur pradžia turėjo būti. Nesimokiau leidybos. Nu, ką jūs mokėtės? Jo, tai aš mokiausi verslą, tarptautinį verslą, jo, aš mokiausi tarptautinį verslą Konkordijos universitetą, baigiau Taliną, išvažiavau iš Lietuvos, labai norėjau, bet aš esu rinkodaristė. Aš esu gimusi iš rinkodaros, mano visas kelias yra rinkodaros kelias, aš grįžusi iš jau ketvirtam kursą rašydama bakalaurą, universitete rinkausi irgi rinkodaros specialybę ir aš jau pradėjau dirbti rinkodaros srity ir mano tas kelias buvo nuo tos elementarios taktinės rinkodaros kaip vadybininkė iki strateginės rinkodaros skirtinguose sektoriuose. Ir taip nusitapo kortą, kad man kažkas visai nesiniai sako, kaip retai būna, kad rinkodaros vadovai tampa vadovais. Nu, sakau, tai... Visko būna. Pasąmonės gale. Pasąmonės gale. Tai taip pat sakyčiau, kad atsitiktinumo dėka, iš tikrųjų tai neatsitiktinumo, rekomendacijų dėka, aš patekau į Alma Literą, nes prieš tai Alma Literoje dirbau, teko padirbėti rinkodaros vadovę. Tai tiesiog tas kelias toksai buvo iki dabar. Ir šiaip aš esu jaunas vadovas, todėl kad mano vadovavimas yra maždaug 3 metus. Tai sakyčiau, kad aš esu tokiam dar vis iššūkių, pamokų, adaptacijos laikotarpyje. Ir Alma Litera man suteikia tą galimybę ir klysti, ir laimėti, ir žiūraukti. Labai įdomu apie tos iššūkius per 3 metus. Kokie buvo didžiausi, kas buvo turbūt sudėtingiausia, nes visgi tikrai didelė įmonė ir sektorius toksai nelengvas. Tai įmonė tai nei didelė, nei maža. Šiai dienai, gal kai atėjau, tai buvo gal 30 žmonių, dabar mūsų 65, tai mes taip per tuos 3 metus labai stipriai paaugom. Tai didžiausias man asmeniškai iššūkis buvo ir yra tikriausiai nepriimti visko asmeniškai, nes aš turiu tą
nežinau, polikį, ar turiu tą tokią gebėjimą į neigiamą pusę, kad aš visas problemas, iššūkius, klausimus perleidžiu per savo asmeninį būseną. Tai kelia ir stresą, ir nemigą, tai vat, tų tokių pabangavimų jų yra labai daug ir negaliu pasakyti, kad aš jau išmokau būti atspari ir atskirti asmeninį gyvenimą nuo verslo, man dėl kiekvienos knygos skauda, aš matau neteisybę, aš dėl jos kovoju ir tą pergyvenu per save. Tai čia man turbūt didžiausias yra iššūkis. O šiaip, kalbant apie turinį, sakom, turinys yra karalius, ar ne, ir knygos turinys yra svarbiausia. Bet einant net ir dabar, na, lentynose matau, nebūtinai, nekalbant tik apie jūsų leidyklą, bet knygos, kurios yra Netflixo serialo dabar, žodžiu, rezultatas ir tokių, nu, aš nežinau, gal net sakyčiau menkaverčio to turinio. Tai kiek jūs matot jo iš viso pasiekė lentynas? Kino industrija yra visiškai tiesiogiai susijusi su literatūra. Ir mes netgi vienas iš atrankos kriterijų yra, jeigu pasirodo kažkoks filmas arba planuojamas pasirodyti filmas, tai mes jau atkreipiam į tą literatūrą dėmesį. Bet apie menką vertiškumą, tai neteikčiau, nedrįšiau taip teikti, kad viena knyga yra geresnė ar ne, nes tai yra laisvalaikis ir tai yra skirtinga patirtis. Kokios patirties jūs norite? Jeigu jūs mėgstate rimtąją literatūrą, aš, pavyzdžiui, mėgstu lėtas knygas, ne? Bet tai nereiškia, kad kitą dieną aš nenoriu skaityti Bridgertonų, kurie yra visiškas prie baseino gulėdama. Ir trečią dieną aš noriu filosofijos, ketvirtą dieną aš noriu detektyvo. Ir tai yra viskas okay su tuo. Ta prasme, mes atliepiame ir rinka atliepia pačių skaitytojų poreikį. Ir, pavyzdžiui, dabar vištame visame chaoso kontekste. Jeigu mes pažiūrėsim topų, tai yra visiškai lengva literatūra eina. Žmonės nori poilsio. Ieško tokio truputėlį kitur dėmesį, taip, kur nukreipti. Taip. Ir mes kaip didžiausia leidikla, mes nesipozicionuojam kažkokiam tai vienoj srity, mes turim visas kategorijas ir mes atliepiam tendencijas. Tai pas mus yra ir lengvo turinio, mes turime ir apdovanotas knygas, bet jeigu taip, nu, taip žiūrėti statistiškai nuo debesies, tai man labai gaila, kad tų lėtų, gerų literatūrinių kūrinių nuperka labai nedaug. Gali pasirodyti, kad jūsų visas gyvenimas yra skaitimas. Tai kiek jūs pati tų knygų perskaitot? Tai tikriausiai nustebinsiu šitoje vietoje. Aš atrodo, kad skaitau labai daug ir man pačiai atrodo, kad aš perskaičiau visas, todėl kad aš dalyvauju procese nuo pat pradžių. Ir leidikla yra, bet kuo man patinka leidykloje dirbti, nes pas mus labai daug sukasi temų koridoriuose ir mes atrinkdami leidinius nuo ten prieš metus, mes kalbam čia vieną dieną apie detektyvus, kitą dieną apie kažkokias politinės aktualijos, trečią dieną apie meilės, ten kažkokias, tai kas pasirodys Netflix'e, nes mums tai yra labai svarbu. Ir atrodo, kad aš jas visas esu perskaičius. Ir aš apie kiekvieną galiu papasakoti, apie ką ta knyga, ir va dabar ypatingai, kai Vilniaus knygų mugė praėjo, tai nu, mes jas visas mintinai žinom. Bet asmeniškai pati aš esu lėta skaitytoja. Pas mane yra krūva, kaip visą laiką klasika, prie lovos ir aš skaitau maždaug apie pusvalandį prieš miegą. Ir aš mėgstu labai lėtas knygas, aš mėgstu rimtąją literatūrą, tai va taip lėtai aš jas ir galdenu. Tai aš perskaitau kokią vieną, dvi knygas per mėnesį. Visų savo pašnekovų paklausiu, ar prisimenat savo pirmą darbą ir ką pirkote už pirmuosius savo pinigus? Tai mano pirmas darbas buvo jau rašant bakalaurą, aš jau grįžau į Lietuvą, iš Estijos ir gavau netikėtai tokį arba pradedi, arba nepradedi, tai buvo rinkodaros vadybininko pozicija biuro prekių aptarnavimo įmoniai. Biuro prekių aprūpinimo įmoniai, tuo metu jinai buvo Office vienas, paskui su ta įmonė aš 10 metų augau, tai tada jinai buvo daily service, o dabar jinai yra office day ir visas tas logotipas ir tas šūkis yra sukurtas mano. Ir aš labai džiaugiuosi, kad tos rinkodarinės taktikos, strategijos jos dar iki šiol gyvena, tai su ta kompanija aš augau. O pirmas atlyginimas, tai tuo metu aš tikriausiai pramogavau. Laidoje visuomet turiu du pašnekovus ir skaitau nuo gimimo įkūrėją Adą Vilkę, turi klausimą. Mes šiek tiek palėtėm temą, bet jį klausė, kaip atrodys po 5-10 metų knygos vaikam, kokios bus tendencijos, kokia ta ateitis laukia? Tai aš manau, kad tai bus multiplio platformiškas turinys. Manau, kad jisai bus plokščias.
bus toks susisegmentuosis, tai bus toks nepopuliarusis turinys, giliai išjaustas, tokio aukšto kokybinio lygio knygos, lėtos knygos, o kitas bus labai greitai vartojamo turinio, kur bet moralė ir pamokos ir istorijos jos vaikams visą laiką kartosis, bet vaikas reikalaus multiplatformiškumo. Ir vat šiandien kolegė irgi pasidalino dabar ir Akanuose didelėje mugėje turinio, vaikų turinio, ir jis sako, mes labai klaidingai galvojame, kad vaikas yra ne trendseteris. Vaikai yra labai dideli trendseteriai. Mes sakom, ai, tėvai yra trendseteriai, bet iš tikrųjų tai vaikai tampa trendseteriai ir jiems tai, kas yra ekranuose, yra labai svarbu. Ir vat mūsų visų užduotis, mūsų rinkos užduotis yra, kad tas gerasis turinys nieko blogo, kad jisai bus planšetėj, kad jisai bus telefone, svarbiausia, kad jisai pasiektų ir aš manau tokios platformos, kuriame bus sutelktas turinys, jisai bus mokamas gal turinys už kažkokį tai subscription modelį, bet na, jisai bus pasiekiamas vaikams ir manau, kad čia yra ateitis vaikų literatūros. Ačiū Jums, Dovilė, už tokį puikų pokalbį. Tikrai norisi eiti ir griebti jau knygą į rankas ir eiti skaityti. Gerai, ačiū. Tikrai spinduliuojat meilę knygoms ir užkrečiat kitus. Tai dėkui Jums už pokalbį. O aš kviečiu prenumeruoti mūsų kanalą YouTube ir žiūrėti naujausias laidas.